Labas, mano menuliukai. Aš jums turiu naujienų. Netrukus jūs galėsite išbandyti visiškai naujus kristalus ir visiškai kitokios energetikos, kuri bus dar labiau gydanti ir dar labiau transformuojanti. Vakar gavau ir pabaigiau savo pirmąją mokymų dalį. Aišku, turėsiu dabar labai daug praktikos, prieš tai aš esu turėjęs šitos dalykus, žinau, kas tai yra, tik tai vadinasi šiek tiek kitaip. Vakar gavau pirmąją savo mokytoją iniciaciją ir aš nuo šiol oficialiai turiu kažkada įdėsiu, žodžiu, į video ir savo diplomą. Pirmąją reiki pakopą, tai yra gydomoji energija. Stebuklinga, magiška iš pačių visatos gelmių ir būtent reiki mokymai ir gydomoji energija, tai yra labai žinomas pasaulyje dalykas ir pagaliau aš jam ryžausi. Vakar buvo kosmiškas vakaras, kosmiška tiesiog naktis ir gavau iniciaciją iš savo mokytojo, priėmiau ją. Vau, žinokit, tai buvo nepakartojama, absoliučiai nepakartojama. Aš žinau, kas yra energetinis gydymas, tuo užsiemu jau turbūt 6 metus, bet pasipildžiu dabar savo žinias ir savo galias dar ir reiki. Tai kažkada, galbūt ateityje, bet visai netrukus, ne tik kristalus įkrausiu savo ypatingą meditaciją, kuri keičia jūsų gyvenimus, ir atneša tikrai labai daug stebuklų, transformacijų, pokyčių, augimo, suvokimo, wow, ten daug įvairiausių dalykų, 300+ komentarų, atsiliepimų, bet ir su reiki energija. Jūs galėsite paragauti, kas tai yra, ir aš labai viliuosi, kad atsiras galimybė mums susitikti gyvai, kas norės patirti, kas tai yra reiki, gydomoji energija. Žodžiu, išbandyti savo gyvenimą, savo sveikatai, savo kūnui, savo čakrams, savo visiems kūnams, kuriuos jūs turite. Tai yra tiesiog nepakartojama, tai yra tiesiog žodžiais nenupasakojama, tai tiesiog, kas nežino, tai gal bus sudėtinga, galite užduoti klausimus, padarysiu atskirą video. Oi, bet su reiki pas mane buvo labai įdomus santykiai ir, trumpai čia papasakosiu, naujienas jau pasakiau. Energetinis gydymas, žinau, kas yra, tikrai yra labai daug įvairiausių formų ir pakraipų, ir teta healingas, ir daug visko yra. Ir tikrai mokiausi ir teta healingo, ir kitų dalykų, atradau savo ar ne tam tikrus dalykus ir tikrai praktikavausi ant pažįstamų, nepažįstamų, net ant TikTok čia keletą žmonių irgi išbandė, netgi nuotoliniu būdu, ar ne, kam ten labai galvytės skudėjo, kažkas labai blogai jautėsi, tai atlikome ir nuotolinį tokį gydymą, tai yra įmanoma su reiki taipogi. Ir žmonės negalėjo patikėti, kad tai veikia ir kad tai yra wow, kaip galinga ir kad jisai būdamas namuose kažkur Lietuvoje arba užsienį jaučia tai, ką aš darau. Tai, žodžiu, su reiki pas mane buvo taip, mano klasiokė buvusi sako, važiuok, jau yra reiki iniciacijų, eik pasimokyk, eik pasimk, nes jinai jau turėjo 1 ar 2. Ir aš jau noriu išsiregistruoti ir vat kažkas mane atstumė, vat kažkas sustabdo. Praėjo gal metai 2 ir aš vėl matau tą kvietimą. Man kaip ir, tiesiog atėjo reklama, gal jau laikas ir kažkoks atstumimas, negalėjau to padaryti. Ir 2 ir 3 kartą ir tas reiki vis šmėžuoja, o aš praktikuoju panašius dalykus, tik tai kitaip vadinasi. Ir tikrai puikiai veikia ir tikrai dirbu ir praktikos turiu, bet su to reiki kažkokie keisti santykiai. Dabar, kai pradėjau mokytis, pasižiūrėjau, kad yra modulis irgi reiki. Galvoju, nežinau, ar man pasimti tą modulį, gal man užteks tiek, kiek aš pasirinkau, bet ne, reikia išsiaiškinti santykius, kas man yra su tuo reiki. Kodėl aš lyg ir noriu, aš darau šituos dalykus, ar ne, tik tai kitaip vadinasi ir šiek tiek kitaip ten viskas vyksta. Bet negaliu ir žinokite, šį kartą man tiesiog tobulai ir aš vakar galvoju, gal ne tas mokytojas buvo, su kolegė kalbėjausi, gal ne laikas buvo, gal ne tas žmogus turėjo perduoti iniciaciją, bet pasižiūrėkit, kiek metų praėjo ir aš to nepadariau, o pasirinkus mokytis ar ne ir šį modulį, man buvo visiškai ramu, ta prasme, absoliuti ramybė, pasitikėjimas ir noras.
Ir aš ėjau į tas paskaitas, aš žiūrėjau, kas tai, apie ką tai yra, ar ne gyvai, nes nuotolinį manoma pajausti, bet ne taip. Jeigu yra galimybė gyvai, tai energetinius dalykus tik gyvai reikia studijuoti ir patirti. Ir žinokit, wow, visiškas pasitikėjimas, jokio atstumimo, nieko. Tai žodžiu, tęsiau šią kelionę, nes jeigu jaučiate, kad kažkas ne jums, kad ir geriausi mokytojai ar ten geriausias kursas, nedarykite tai, ko jums nereikia, ko nenorite, paklausykite visada savo širdies. Tai žodžiu, vakar buvo visiškai stebuklingas vakaras, iniciacija, žodžiu, wow, ir aš taip nekantrauju su jumis pasidalinti. Bet šiek tiek luktelsim, nes dabar turiu atlikti dar keletą didelių darbų ir tęsti savo mokymus, bet bus labai įdomu, kai aš grįšiu ir pranešiu, kada aš jau vėl startuoju su darbais ir pabandysim, paragausim tos reiki energijos. Žinoma, kas norės. Galbūt kažkas nenorės, tada tai liks mano ta asmeninė meditacija, energetika, ar netransformuojanti mano energiją, nes tokią turiu gydančią ir transformuojančią. Kas norės su reiki, tai labai rekomenduoju. Tai yra visiškas, žinokit, sprogimas ir kosmosas. Tai va, labai norėjau trumpai, bet kai visada išsiplečiau, nes jūsų labai pasilgau, bet labai norėjau pasidalinti, galėčiau, žinokit, pasakoti ir sapnus šiandieną, kas darėsi. Oh my god. Žinokit, be žodžių, tas pasaulis, kurio mes nematom, jis yra ir jis toks stiprus, jis yra toks galingas. Dar vakar archangelų ir angelų pas mus buvo ir irgi gavom ir iš jų iniciacijas ir dovanas. Ten vakar, belenkoks buvo vakaras, ta prasme, neturiu komentarų, tai tiesiog esu labai laiminga. Labai norėjau su jumis pasidalinti, kad tiesiog irgi klausytumėte širdies, norėjau pasidalinti, kad labai džiaugiuosi, kad turėsiu dar vieną įrankį, kuriuo galėsiu jums padėti, savo padėti, artimiesiems, ar ne, pasitarnauti, padėti, tai labai džiaugiuosi, nes tikiu, pasitikiu ir pati išbandžius, bandau, darau, patiriu, gyvenu tame ir tai yra tiesiog stebuklai. Tai būkime visi laimingi, būkime visi šviesoje, visi meilėje, gausoje, ramybėje. Dalinkime savo meilę ir dalinkime savo šviesą su visų pasauliu. Visą laiką primentu, ne tik su pažįstamais, bet ir su nepažįstamais žmonėmis taip pat. Tai labai myliu, apkabinu, jeigu turėsit klausimų, rašykit, galėsiu papasakoti šiek tiek, kas tai yra daugiau, bet manau, kad pagrindinius dalykus susakiau, visiems čia viskas bus aišku. Tai įdomu, ar norėtumėt pabandyti kristalų būtent reiki energiją įkrautų ir išbandyti, kasgi tai yra, ar būtų smalsu, ar būtų įdomu, ar vis dėlto liktumėt prie mano tos transformuojančios meditacijos, ar norite tokių pokyčių. Ir šiaip įdomu, ar norėtumėte kažkada gyvai ateiti į sesiją būtent reiki gijimo, ar su klausimais, ar su kažkokiais jausmais, potyriais, išbandyti būtent su manimi kartu. Aišku, tai ne grupinė sesija, tai būtų 1-ant-1 šitie dalykai, nes tai būtų jums skirta ar ne visas tas procesas, ar būtų įdomu išbandyti ir aš manau, kad viskas įmanoma. Jeigu bus norinčio, ateis laikas, mes išbandysim ir gyvai, ir nuotoliu, žodžiu, viską mes padarysim, ar ne? Pirmyn, žodžiu, visi pirmyn. Ačiū labai už palaikymą, už širdeles, už komentarus, už jūsų užsakymus, už pasitikėjimą, už gražias žinutes, kad jūs įkvėpėt, žinau, kad sunku mokytis, nespėju, čia jums buvau pasidalinus ir jūs mane taip palaikot ir tai fain, arba tiesiog parašot, myliu tave ir man taip gera, pasidalina meilė ir aš toliau einu mokytis, bet ir dėl savęs, ir dėl jūsų noriu būti naudinga, noriu jums padėti, noriu jūs vesti šviesą ir į meilę savo ir pasauliui. Labai noriu. Bučiuoju iki ir ačiū jums už viską.